Anksčiau būdavo, sakau, aš prisimenu, kad jeigu tu turi aukštąjį, tu gausi šiek tiek didesnį atlyginimą, toj pačioje vietoje dirbdamas, atlikdamas tas pačius veiksmus, negu tas žmogus, kuris neturi diplomo. Tai yra visiškai nesąžininga, nes tu moka už tai papiriuko turėjimą. Čia būtent, nes tu darai tas pačius veiksmus ir tu sėdi čia prie kompo, kitas sėdi čia, jis gauna daugiau, nes jis baigęs. Tai yra absurdas, nes moka ne už rezultatą. Ir kol mes neišsivaduosime iš to, mes visa Lietuva gyvens blogai. Nu, statistiškai. Blogai gyvens, kol mes neišsivaduosime. Negalvokime. Davai rašom, ką nors vlogui. Tai jau mes rašom vlogui. Jau, gerai, labas visiems. Ką jums pasakyti? Užduokit man klausimą po šio video, į kurį norėtume, kad aš sakyčiau sekančio video, sekančiam vloge. Dabar atėjome toks kaip ir pietų metas, bet toks ramesnis. Labai nemėgstu iš tikrųjų. Nu. Pietų metų. Jo, irgi jūs žino, kaip aš tai vadinu. Zombilandu. Nes čia kažkas, aišku, gali įsižeis, bet vėlgi, nu, kas mane pažįsta, žino, kad aš visada už taiką. Niekada ne už karą. Ir ne prieš karą, bet iš visimės nemėgstu to pietų metų, kai visi suvažiuoja nuo 12 iki pirmos, tai yra minė žmonių, aš visada pietauju vėlai arba anksčiau, tik tai, kad nebūti su ta visa masė. Kodėl? Ne, nu, tiesiog nesugebi išlaikyti save, labai sunku susitelti. Ir keista, man visada keista būdavo, kad kitiem patinka, kaip visi. Koncertai, masofkės tos vadinamos, jiem patinka, nes jie va taip jaučia gyvenimą, pulsą, ritmą. Nes vidinės energijos mažai vienam, ir kai pas vienas žmogus, ir kai jis yra vienas, jis nelaimingas. Jis laimingesnis, kada daug supa, judesys, šou, futbolas, tada jis jaučiasi gyvas, jis tada gauna emociją, energiją. Bet jeigu jį uždaryti vieną, todėl man visada, aš nu, kai skaitydavau knygas, sakydavau, kad jeigu vienutį žmogų kalėti, tai yra didžiausia problema. Nu ir aišku, nuo tų žmonių, kurie kalėjo, irgi sako, didžiausia, nu, čia yra baisiausia. Aš galvoju, man kaip tik patiktų, tai yra apmąstymo, gali kažką rašyti. Nes būtent dėl to ir išprotėję žmonės, nes nėra vidinės energijos. Todėl pagalvokite, draugai, ar pakanka pas jūs vidinės energijos, ar jūs galite būti vieni, gali būti vieni laimingi. Jums vieniems nebaisu būti, jūs vieni net laimingesni, arba prasiveržia kūrybinės mintys, kūrybinės idėjos. Pagalvokite apie tai, nes vidinę jėgą reikia ugdyti. Kitai mes būsim priklausomi nuo kitų žmonių, todėl kad reikės kažko, santykių. Žino tokių pavyzdžių, kai visi kažkas iššoka į santykius, reikia veiklos, proceso, dirbti, daryti, kad tik tai nedaug dieve nesustoti ir nepagalvoti apie gyvenimo prasme. Tai yra viskas vidinės energijos trūkumas. Nu, tokia liūdna šiandien pas mus antradienis. Vlogą pamatysit rytoj trečiadienį. Manau, kad penktadienis, šeštadienis, sekmadienis bus įdomus. Apie vlogą išvadas nenorėsiu filmuoti toliau. Nesakysiu, kad daug laiko užima, bet iš tikrųjų aš atsakingas žmogus, privalau nufilmuoti, man tai nepatinka. Nes taip įvykių visokių daug vyksta, bet todėl nemanau, kad pratęsiu. Bet galbūt kokius du ir rašysiu į mėnesį. Sakykime, aš tai žiūro per YouTube, pamačiau, kaip tu atvedi paskaitas, padedi žmonėms, žinai. Aš irgi va, bibliotekoje prisiskaitysiu knygų. Ir aš jau nuvedu pamoką. Nu, tai pabandyk, o ką? Geriau tai pabandyti, negu nieko nebandyti. Aš, pavyzdžiui, ne prieš, kai kiti. Taip, kažkas pyksta. Vai, nesupranta, ką kalba. Žaloja žmonių likimus, taip toliau. Bet pasaulis adekvatus, jis jį nubaus, jeigu jis klysta. Ir jeigu jis mokinasi, lavina save, jis sukoreguos. Ir praeisiu, nuės kelią. Negu tie visi dėlis žmonės visada buvo tobuli mokytojų guru. Tony Robinsons, tam Brian Tracy, ten kas nors dar. Argi jie iš kažkas kaip atėjo ir idėliai. Tada jie vidmainiai ir melagiai, jeigu taip sako. Bet aš netikiu, kad taip sako. Jie turėtų sakyti, kad buvo daug klaidų ir pakenkiau žmonėm, ar neteisingai sakiau, ir aš keičiausi toliau dar daugiau supratau. Tai natūralus evoliucijos procesas. Todėl bandyt galit.
Bet, nu, geriau ieškoti žinių, kaip tai padaryti, o nes nuspręsti pačiam, niekada to nedarant, kad aš pasiskaitysiu knygų arba išmoksiu, kas yra čia tokių pas mus trenerių, kur kažką išmoksta ir veda tą pačią ten seminarą, paskaitą, ten 10 metų. Tai čia vėlgi, bet tai žmonės patys renkasi. Nu ką daryti, jeigu žmonės pasiduoda tiem visiem diplomuotim? Tai sėkmės jiem. Taigi žmogus renkasi. Niekada nesakysiu, kad ateik pas mane geriau. O kodėl ne? Žmogus ieško, ko nori. Visi turi. Nes problema tokia, kad yra, vat, kas nesupranta, marketingas, visi labai trokšta pritraukti, nesupranta. Kad jeigu tu pritrauksi ne savo žmonės, ne savus klientus, tai tu nepagerinsi jų gyvenimą ir jie pakenks tau. Tai yra, kai tu mokini tą, ką nereikia mokinti. Kai tu ten, nežinau, parduodi alkoholį vaikui, duodi vairuoti tam, kas neturi pažymėjimo, tai yra, nesvarbu, tu sakai, va, pirk mašiną, tu važiuosi, lėksi, aš sakau, neturiu pažymėjimo, pirk, va, imk raktus, važiuok. Tai yra, mes žalojam kitus žmonės. Ir todėl čia nereikia tokio dalyko bijoti, nu, o tai koks skirtumas. Ir kai sakai, konkurencija, nėra konkurencijos. Yra supratimas, bendras supratimas gyvenimo. Tai yra, kad visi turi savo tam tikras, sakykime, nišas, tam tikrus savo žmonės, tam tikrus viskas. Nu, ar yra konkurencija, nežinau. Ar mano žmona konkuruoja su kažkom? Ne, jinai tokia, kokia yra. Jinai yra unikalinė, panašiai nieka. Ir ar tai yra konkurencija? Ne. Visi nesupranta konkurencijos. Konkurencija ne tokia. Konkurencija nenugalėti, nenuveikti. Ne, konkurencija natūraliai, tai yra evoliucija. Tai yra evoliucija, tai yra būti geresnių pačių. Pas mus konkurencija yra sužlugdyti kitą. O natūrali konkurencija tikra yra evoliucionuot pačiam. Tada taip, jeigu taip, bet tai čia ne apie konkurenciją, tiesiog tu esi geresnis, tai kaip suprasti? Tu nukonkuravai, ne, tu esi geresnis, tiesiog restoranas yra skanesnis, kiti bankrutavo, tai čia kaip jūs, kokia čia, ką buvo tikslas, kad jie bankrutuotų, ne, jis turėjo būti pats geriausias, automobilių gamintos ar ten, Apple kompanija, jinai ką, jinai kažką, va, pavyzdžiui, ką, išmėžė kažką Apple. Jinai kažką darė, ne, jinai norėjo, kad būtų pats geriausiai telefonas ten, nu, elektroninių jo prekių įmonė ten ir kompiuterių. Tiesiog sako, mes ne Nokia, mes ne ten Samsungas, mes esam Apple, mes esam va tokie. Ir todėl neturtingiausia pasaulyje kompanija. A jeigu jinai kovotų ir norėtų sužlugdyti, kažką niekur nenuėtų. Tai yra tikra konkurencija. O tu čia Lietuvą konkuruosi kažkur? Ar kaip tu tai žiūri į tavo patį paskaitų vedimą? Žinai, juk yra daugybė kitų lektorių. Nežinau. Ne, aš jau sakiau, kad aš nekonkuruoju, bet aš bandau, aš nežinau, nežinau atsakymų, kodėl aš nepas nieką nejau mokintis, kodėl man niekas nėra niekas įdomus. Aš nežinau, kodėl. Gal tai aš daug matęs pasaulio, gal tai, kad aš anksti pradėjau visą tai. Ar save laikau geresnių už kitus? Ne, aš visiškai nelaikau. Ir kiek man teko kažkur tai, nu, girsti YouTube, tai YouTube visi apie tai darai, ten kas nors ne, nu, ką žinau, nulikti kaip ir šneka adekvačiai ir taip toliau, kad mane nemotyvuoja, man nepatinka, tai nieko nesako. Tai gal ne mano tipažo žmonės, gal tai ne ta informacija, gal man tai neįdomu, žinai, turiu čia toks, kas man nepatinka, aš nesistengiu apšikti, žinai. Arba, vat, aš fainas, nes, ir aš taip pat nemėgstu nuomonės tokios, aš, vat, toks. Tai yra, aš mėgstu argumentuotai. Mes turim didžiausią bendruomenę, mes turim daugiausią prenumeratorių, mes daugiausia padarę pardavimų individualių mokymų privačių, mes nesam gavę jokios paramos, ten kažko nieko, padavanoja daugiausiai knygų, taip toliau, taip toliau. Žinai, tai yra faktai. Dabar, tai dabar ką aš? Taip, fainesnis? Nežinau. Aš matai, nematavau jų. Aš tiesiog žinau tą statistiką, viskas. Plius, nu tokių kontekstų, kaip aš niekas nekalba, nes nesusijungia viskas, žinai, ir dvasingumas, ir santykiai, ir pinigai, tai yra tas pilnas gyvenimas. Aš nemėgstu fragmentuoto, aš noriu pilnaverčių žmogaus, ir aš mokinuosiu iš tų, kurie yra pilnaverčiai, kurie giliai dvasingi, labai turtingi, laimingi, sveiki, turi šeimą, puikius santykius, ne, o aš esu tokia pilnaverčių, man tas toksai, kur... Kažkas gerai, o kitur traumuotas, man nelabai patinka. Tiesiog ne mano tipažas. Todėl nežinau. Tikiuosi konkuruoju tam kontekste. Tai yra, tikiuosi saunikas nors konkuruoja. Nežinau, nu. O tu sakei, kad uždarinėsi YouTube video, tai dabar įrašinėjai vlogą, tai neuždarinėjai YouTube? Ne, uždarysiu viskas, baigsiu vlogą, uždarysiu, nebus YouTube video. Nedarysiu to, padarysiu uždarą klubą, manau. Dabar mąstau.
Nu, uždara universitetą, ką aš sakiau, natūrali evoliucija, į ką turi evoliucionuoti mano mokymą, tai yra gilinti žinias, užtenka duoti tiek nemokamų turinio, nes visi, kas jau galėjo nueiti kažkur su to nemokamu turiniu, jie nuėjo. Nėra prasmės man dabar nevoliucionuoti. Tai reiškia, tai taps, manau, kad uždara. Dabar dar galvoju, va šį mėnesį duodu savo pagalvoti, bet manau, kad linkstu tai, kad uždarysiu ir viskas. Tai kad draugai, naudokitės progą, bet nebebūs paskui. Gal padarysiu mėnesinį kokį mokestį, nežinau. Gal tai pavirsiu į kokį, va. Nu, ne tik, kad uždara, visi universitetai uždari. Jūs negalite dabar nueiti KTU, VDU ir mokintis ten nemokamai, jūs turite susimokėti. Tai va tas pats ir čia. Tiesiog bus jau nebe kurs, kursai irgi taip pat bus mokymai, nes jie tokie. Bet bus tai, kad jeigu norėsite gauti va, tokias žinias, bus atvirų pamokų, bus laivų, bet bus uždaroj. Uždaroj bendruomenė, uždaram univerė. Norėsite, judėsite toliau su manim. Kodėl aš tą darau? Nes pas man yra naujas projektas, kuriame toje bus 100 žmonių. Aš turiu daug energijos atiduoti tenai. Kas norės eiti, matyti mano to realų darbą, kuris nori matyti, kaip aš komunikuoju, bendrauju, aš viską tai pasakosiu, uždaroj tai. Ja, prašau. Welcome.